Visiems labas, aš šiandien parodysiu irgi kaip žaidžiu, bet jau nesu Lego. Vaikučiai, jūs šiandien turėsit dabar eiti į mokyklą, tai eikite į mokyklą ir viskas. Na gerai, gerai, einam, einam, sesutė. O dabar aš padarysiu jiems surprizą. Žiūrėkit. Aš turiu va tokį ir padėsiu jį va čia, šitą gražą kambariuką. Po to paimsiu tokį staliuką ir padėsiu čia, kol mano vaikai negrįžo iš mokyklos. Paimsiu tokį kompiuterį, čia naujoviškas, ir jį padėsiu va čia. Gerai, dabar mums reikia va tokį, pasiimti tokį kėdį, bet kokį. Bet svarbu, kad kėdė. Gerai. 3D akinukai. Tokie 3D akinukai. Ten kažkoks tai A ir širdutė. Padedam čia. Nu, ten jam ilgai bus pamokas, tai galima neskubė. Paėmame tokį gražų ir padėkim va čia. Vilka. Pas manęs du vilkai, tai aš padėsiu du, vienas prie kito. Po to paimsim, kokį dar galima gyvūną. O, kregždutę. Ar kas čia? Ja, kaip čia padėti? Va, taip gal padėsiu. A, nesilaiko. Tai va taip. Čikšt, pukšt. Gerai. Pulerus. Pulerį meška. Ai! Nukrita pulerį meška. Dabar paimsim tokį. Nežinau, ką jinai daro, bet gal sužinosi kažkada. Tai. Gal jūs komentariuose pasakysit, ką jinai daro. Irgi padedam prie poliarios meškos. Po to paėmam bebrą. Va. Irgi mielas nežino, ką jis daro. Tiesiog, gal yra figūrėlė jie. Jisai ir viskas. Paėmam tokį minioną. Padėsim čia. Paėmam tokį minioną. Čia padėsim. Nu, ir kiek pas jums yra minionų, padėsim va čia, visus vienoje eilėje. Pasimsim va tokį, gražų, kuris šoka. Pasimsim tokį gražų, arkliuką, padėsim pas mano vaikų išvytą. Tualetą galima išimti ir va čia padėti. Toletą galima ir nepaimti. Va taip. Turi gautis. Gerai. Ai, dar vienas kregždutė. Apie šitie. Va taip. Drakonus. Mano vaikui. Berniukui patinka. Padėsim visus. Kokie yra? Tave ir tave. Ilga kakli. Tave dar. Oi, reikia palikti praėjimą. Gal va čia padėsim drakonus, tai kuriuos. Arba netgi va čia. Va. Čia gali prasidėti. Taip, dar vienas drakonas yra. Dabar My Little Pony mano dukrytė patinka. Ir dar vieną. Ir čia į tarpelį padėsim dar. Va taip. Va šitą super geroj.
superherojų čia. O šitą superherojų va. Ne. Va čia. Mašiną padėsim va čia. O šuniuką tokį mielą. Padėsim va čia. Ir dar du liko šuniukai. Padėsim prie šitą šuniuką. Ir laukiam, kada jau bus, kada ateis vaikai. Jau vaikučiai, aš matau, ateina. Mama, labas, labas. Kodėl čia tuščia? Taigi buvo taip. Ai, jo. Eikit į antrą aukštą. Tikrai, ten nieko blogaus nebus. Ne, ne. Vau. Dinozaurai. Poniai. Ačiū, mama. Gerai. Va šitą galite padaryti. Gerai. Brolis pirmas, aš antra. Ne, mergaitės. Mergaitėm reikia leisti pirmom. Gerai. Tai aš pirma. Man arbatėliai. Man tikrai yra šalta. Kaip jie sužinoja. Padėsi čia. Dabar tu, broli. Aš... O, kiek daug. Va. Gerai, paskaičiuosim, kam kas bus. Mama. Gerai. Oi. Kas nori va šitą? Aš. Gerai, tau čia bus. Ačiū. Kas nori batuko? Gerai, niekas. Kas nori šitą? Aš. Gerai. Kas nori kaktuso? Aš. Tau batas liko. A. Broli, pasidėk čia. Tu, Sara, pasidėk čia. Dabar reikia, kieno eilė bus. Dabar brolio, nes pas manęs yra daugiausiai surprizų dar vieną. Gerai. Gerai. O, batas. Kaip aš nenoriu batų, nors dabar šalta, tai gerai. Sesutė. Aš noriu. Man šuniukas toksai gražus. O man... Kaip skaniai! Gerai, padėsiu čia. O, dabar paskailė. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Tai tavo brolinės aš buvau. Palaukit, vaikai. Dabar turiu veikti. O, geras dalykėlis. Oi, nukritau. Netgi. Oi. Vėl reikia. Gerai. Vaikučiai, pabandykit. Viskas. Palaukit, vaikučiai, aš pažiūrėsiu, kas ten užstrigo. Oho. Tata. Ką? Visiem atata. Laukit kitos serijos.